Sveiki, gyvi mano žmonės, šiandien aš esu su jumis ir šiandien noriu pristatyti vieną modą. Jo, modą, ar panikėčiau gražiai filmą. Modą, jo, o prieš modą noriu pasakyti, pasikeičiau skyną, tai dabar atrodo taip va. Awesome. Antra, darysiu šito bandikantį versijos, nes nekyla subscriberių. Ir trečioje žiūrė, kad dabar pradės video. Tai šiandien noriu pasidaryti modą X-Ray. Tai jo, tai va jis veiksmas mane. Rodo va visus itemus, va kaulą daug labai, čia kaulas, viščiukas. Ir noriu dar pasakyti porą apie šitą va būtent X-Ray'o, kad su juo galima matyti ir per multiplayerį, aišku, bet su juo dar galima matyti šitą chestus, o pavyzdžiui, kada žaidžiate survival gamesus, tai chestus jūs galite matyti ir maždaug tiesiog nebūtų kaip cheatas, tai maždaug galiu parodyti. Žiūrėkite, teks, skrynė, taip, skrynė maždaug, taip, ir dabar maždaug nuskrendam pagal jos, tai va maždaug, kažkur va čia, spaudžiame X ir skrynė rodo. Tai vieną va jie nugriauna. Tai ir dabar aš ne tik jau jį pristatinėsiu, bet ir parodysiu, kaip atsisiųsti. Tai va, tai atėjom dabar į tą šitą atėjom į Skydaziją. Atsiprašau, biškį tam mikrofoną nulindau, nepratentinčiausi. Tai gerai, va, čia jau čia tai Skydaz. Jau linką paliksiu description'e. Tai čia parodys kaip jis daroma, kaip su juo reikia elgtis ir šitą. O aš noriu kaip šitą atsisiųsti. Tai žiūrėkite, matote, čia yra dabar downloads ir download mod for originals here ir va šitas download here zip. Nesisiųskite jo visų, siųskite tą vidurinį download here zip, jo? Matote jo. Tai dabar paspaudžiu. Tada paspausite praleisti reklamą, bet aš jo nesisiųsiu per naują, nes aš jau ją turiu. Tai paspausite ir jau čia kamputį atsisiūs, tada jūs galite žiūrėti šitą ir nutempti desktopą. Va, jūs tokį turėtumėte gauti. Jeigu ne tą gausite, reiškia, jūs ne tą atsisiuntėte, ne zip. Tai va, užžinot tada jį. Šitas modas yra čia jų išmės gali irgi šitos. Čia nereikia dėmesio, spausime klausą arba X. Tada jo, tada pateinate ir spaudžia X-Ray install. Tai tada čia tai yra restore, tada options ir galite netgi ištrinti iš to, pavyzdžiui, delete mode ir suprapavę formatą 1.7.2. Tai aš dabar ištrinam. Kad galima daryti paklaus. Tai galima nereikia. Nu, gerai. Ir dabar install einam. Gerai, dabar žinom šitą. Nu, čia, ne šitą, spaudžiu čia. 1.7.2 jis tik veikia, tai atsiprašau, gal dar veiks ant kitų, nes nebandžiau. Tai 1.7.2, o gal 1.7. Taip, ir spaudžiu install. Tada išmesim šitą va, tokią lentelę, tai jūs į ją nekreipkite dėmesio, kad jų nereikia pagalbos, mes jie ne. Tada jums ją instaliuos. Į jį visiems va tai va instaliuosim truputį ilgokai. Aš kaip turiu jau, tai man reikėtų instaliuoti, bet aš jums visam galiu parodyti. Ir jums išmes va tokį, tai spauskite OK. Ir galite viską čia išjungti, šitą nuo desktopą patraukti ir įsijungti savo Minecraftą ir palaukite, tai va įsijungiu Minecraftą. Taip, tai dabar einam šitą, X-Ray ir va, spaudžiam X-ą ir indirbis ir pavyzdžiui per kokį survivalą savo serverį su kurie žaidžia su ją maždaug va reikės maisti va spaudžiant X ir jau rodo viską va. Tai mes maždaug va, rodo blokus, netgi ne tik šituos, tai rodo ne už
kraftintus šitos blokus, medžiai nerodo. Tai mes maždaug su draugu beigimi per vieną serverį, paspaudžiu X, pamačiau 4 chatas ir jos neturėjo reso. Tai, jo. Tai sakau visiems ačiū, dėmesį, iki kito karto, man skinas visiems gražus turbūt. Tai jo, tai ačiū visiems uždėmesį, sakau visiems iki kito karto. Ir nenoriu tai sakyti, bet